Tai labas rytas. Šiandien įvyko labai reikalingas ir seniai reikalingas susitikimas generalinio policijos komisaro aplinkos ministro dėl būtent tvarkymosi atliekų sektoriuje efektingesnio. Ir tada suteikiu žodį ministrui Simonui Gentvilui, kuris pakomentuos, kas buvo identifikuota ir ką planuojama daryti. O po ministro ir generalinis komisaras Renatas Požėla irgi trumpai pasakys, kokių veiksmų reikia policijai. Prašau, ministrė. Tai laba diena. Aplinkosauga yra ne viena kovoje su teršiančiais gyventojais ir teršiančiais verslais. Mes dirbame kartu su kitomis kriminalinės žvalgybos arba ikiteisminio tyrimo institucijomis prokuratūra. Ir tas bendradarbiavimas turi būti maksimaliai stiprus, kad ne vienas nesijaustų nebaudžiamas. Deja, mes turime būti savikritiški, kad aplinkosaugoje vis dar egzistuoja nebaudžiamumo. Iš visoje Lietuvoje virš 40 tūkstančių iki teisminių tyrimų, vos 10 tyrimų yra baudžiamojo kodekso atžvilgių dėl poveikio arba pažeidimų gamtai, žalos gamtai. Ir tai yra 0,0 kažkiek procentų veiklų, kurios pasiekė teismus. Ir tas nebaudžiamumas turi būti sustabdytas, todėl šiandien su generaliniu komisaru kalbėjome apie tai, kaip aplinkos apsaugos departamentas, valstybinė aplinkosaugos institucija galėtų tampriau dar bendradarbiauti su policija, kuri atlieka virš 90% šalies iki teisminių tyrimų baudžiamojo kodekso atžvilgiu. Tai esam sutarę keletą konkrečių veiksmų, tai norėčiau išryškinti tris. Tai visų pirma, per artimiausius mėnesius bus dirbama kartu su policija ir ne vienas pažeidėjas neturėtų jausti saugus, bus daromi ir slapti pirkimai, bus pasitelkiama greičiausiai ir operatyvinė veikla tam, kad būtų sekami tiek sisteminės taršos atvejus keliantis gyventojai, verslai. Antras dalykas, policijos departamentas yra padaręs milžinišką pažangą, kuri vertinta tarptautiniu lygmeniu, todėl mes aplinkosaugininkai planuojam patirties apsikeitimą. Tikrai turime pagreitinti, taip sakant, kai matome riziką, kad bus gamta teršiama arba nusikaltimas daromas aplinkosaugoje, kad kuo greičiau įsijungtų iki teisminio tyrimo institucijos, kas tai būtų ar policijos departamentas, ar FNTT, ar kitos institucijos, todėl praktiniai mokymai bus daromi artimiausių mėnesių bėgyje. Taipogi sutarta dėl to, kad ką mes esam susiplanavę, tai yra rizikos vertinimo sistema, paleidžiama aplinkos apsaugos departamente, jinai yra kuriama policijos pavyzdžių, todėl policija audituos ir peržiūrės, ar bendra sistema veiks, ar teisingas rizikas šalies mastu vienodai identifikuojame. Ir trečias dalykas, dėl ko mes čia jau viduje aplinkos ministerijoje esam sutarę, tai pavasario sesijoje prašysim Seimo didesnių įgaliojimų aplinkosaugos valstybinės aplinkos apsaugos inspektoriams tam, kad galėtų atlikti griežtesnius veiksmus ir sugebėti paruošti medžiagą tiek prokuratūrai, tiek teismams ir nebaudžiamumas būtų sustabdytas. Taip šitie susitikimai vyksta po žurnalistinio tyrimo, kuris atskleidžia visuomenės lūkestį, kad nebaudžiamumas turi būti sustabdytas ir savikritiškai turim vertinti, kad evoliucija yra pozityvia linkme, bet ne viskas yra padaryta ir čia tam ir buvom susitikę su generaliniu komisaru ir kiti susitikimai bus inicijuojami su prokuratūra tam, kad sėkmė mus lydėtų ir žmonės nesijaustų nebaudžiami arba ignoruojami, kai jie praneša apie kažkokius pažeidimus. Tai mielai atsakyčiau į klausimus, bet turbūt ir po komisaro pasisakymą. Labadiena, tai tikrai papildysiu ministro pasisakymą. Šiandien įvyko tikrai labai pozityvus toks turinio prasme susitikimas, pasitarimas, kurio metu pabandėme nusimatyti glaudesnio bendradarbiavimo tiek su ministerija, tiek su kolegomis aplinkosaugininkais kryptis.
galbūt įsivardinome tam tikrus abipusius taisytinus dalykus, kur mes turime iš esmės pajudėti į priekį ir kad turime glaudžiau bendradarbiauti tarp institucijų, tai pats gyvenimas rodo ir tikrai konkrečiai sutarėme, kad artimiausių metų abiejų institucijų ekspertai įsivertins tas labai konkrečias mūsų glaudesnio bendradarbiavimo kryptis, tuos darbus, kuriuos mes turėtumėm atlikti. Tai aš kaip policijos vadovas iš karto įvardinau, kad galbūt mums reikalingos papildomos kompetencijos, tyriant aplinkosauginius nusikaltimus. Kaip žinia, Lietuvos policija yra universali iki teisminio tyrimo įstaiga ir kaip ministras teisingai paminėjo, kad mes tyrėme 94% viso baudžiamo kodekso straipsnio, taip kad aplinkosauginiai nusikaltimai yra ir mūsų galvos skausmas. Ir dėja vėlgi praktika rodo, kad per metus tik tai 20 nusikalstamų veikų mes tyrėme, iš kurių tik tai tam tikra dalis, sakykime, būna perspektyvi ir po tyrimo keliauja į teismą. Ir vėlgi mes labiau orientuojamės į neteisėto miško kirtimą, nors matome tikrai problemas su tarša, su kitais nusikaltimais. Tai tikrai paprašėme aplinkosauginių artimiausių metų pateikti mums grėsmių vertinimą, ką mato aplinkosauginiai, kur didžiausios yra problemos, sakykime, savo ruoštumės irgi įsipareigojome kolegom perteikti mūsų geriausią patirtį, kaip mes konstruojame grėsmių vertinimo sistemą, kokia mūsų geroji patirtis yra kovojant su tais labiau policiniais pažeidėjais, sakykime, kokia pas mus yra sukurta reagavimo į įvykių sistema, tai tikrai manau, kad artimiausių metų labai turėsime konkrečias kryptis, kur mes tikrai glaudžiau bendradarbiausime. Tai turbūt gal tiek ir būsiu pasirengęs atsakyti jūsų klausimus. Ministrė, tada prie mikrofono, turėtų kolegos klausimą. Tai trumpai vis dar, ko labiausiai trūksta, kad yra tai taip, kad išlėda tokie tyrimai, kad tokių tyrimų reikia. Kas yra didžiausia kliūtis, kad vyksta tokie dalykai? Ko trūksta labiausiai? Kalbant apie policijos įsitraukimą, tai mums reikia tokio aiškesnio fokuso. Kur yra didžiausios grėsmės aplinkosaugoje, būtent kokios kryptis, tai mes apie tai irgi kalbėjom, tai mes tas rizikos tą vertinimą tikrai artimiausių metų gausime. Mes norėtumėm kartais irgi gauti operatyviau informaciją apie galimus pažeidimus ar apie nusikaltimus ir tai irgi labai įtakoja tyrimo sėkmę, informacijos gavimo greitis. Kaip minėjau, kadangi mes tikrai esame labai universalūs tyrimo prasme, tai tikrai reikia daugiau papildomų kompetencijų, kvalifikacijų, kad ir mes galėtume labiau proaktyviai veikti, galbūt gauti ir informaciją panaudojant kriminalinės žvalgybos metodus. Tai toks abipusis, kaip minėjau, yra matymas, kad turime kai kur dar neišnaudotų rezervų. Aš papildysiu, kad mes per aplinkos ministeriją, aplinkos apsaugos departamentą neturime įgaliojimų sekti galimų pažeidėjų. Ta turi parodis 9 valstybės mastų institucijų. Kriminalinės žvalgybos subjektai tą turi teisę. Ir čia mes esam priklausomi nuo to, kad į mūsų sėkmingus tyrimus didelio masto pažeidimus įsijungtų kitos institucijos. Mes galim stebėti, identifikuoti, o su aplinkosauga ne visada aišku, kada bus tas mastas, tokio masto pažeidimas, kad jau reikia iš esmės operatyvinių veiksmų. Todėl mes irgi apsitariam, kaip greičiau identifikuoti ir anksčiau matyti, kad tas mastas bus tokio lygio, kad reikia jau kitų institucijų, kad reakcija būtų greita, kad pažeidėjai būtų iš anksto identifikuojami. Taipogi mažai taikoma, bet plačiau bus taikoma slaptų pirkimų procedūra, tai skelbimų portaluose nelegalus ar atliekų vežėjai, ar kažkokios pavojingų atliekų utilizuotojai. Jie neturi būti ramus, kad jiem nebus paskambinta
ir pasitelkta iš tikrųjų slaptieji pirkimai, o tam būtinas įvairių institucijų bendradarbiavimas ir vienas aplinkos apsaugos departamentas to negalėdavo atlikti. O daugiau galių inspektoriams? Jo, minėjo dėl daugiau galių inspektoriams, aš irgi papildysiu, čia pataisos bus kažkokios įstatymai ir kokios konkrečiai tos galios. Jo, tai visų pirma, tai yra baudžiamojo kodekso pakeitimas, kad už žalą gamtai bus baudžiama ne tik tai administracinė teisena, bet ir baudžiamąja teisena. Tai reiškia iš esmės, kad mes matome atvejus, kai sistemingai ar įmonė, ar šešėlinis verslas, nors tai yra konkretų žmonės, jie gauna dideles baudas, bet realiai tai neveikia prevenciškai, tai mes su baudžiamojo kodekso pakeitimu jau esame į paviešinę ir ateiname pavasarį, bet pavasarį teiksime vyriausybei ir platesnius įgaliojimus aplinkos apsaugos pareigūnams, bet tikrai nenorime tapti iki teisminio tyrimo instituciją, nenorime turėti kriminalinės žvalgybos subjekto statuso, netapsime statutinę instituciją, nes tai vakarietiška praktika visgi yra, kad tą atlieka siauras ratas valstybės institucijų ir turbūt jų nereikėtų plėsti. Tai čia vyriausybės nutarimų bus pasišplėstų? Seimo įstatymais. Galios bus išplėstų. Dar noriu paklausti, bet konkrečiai gal galite pasakyti, jūs sakot, ko jie nedarys, bet kas, kaip konkrečiai tos galios bus išplėstos, kas jiems daugiau bus suteikti? Tai yra tie skausmingi pavyzdžiai šiandien, kuriuos vat, mes aptarėme su generaliniu komisaru. Mes turime aiškią raudoną liniją, kad mes netapsime statutinę instituciją, mes netapsime iki teisminę instituciją, mes neturėsime kriminalinės žvalgybos įgaliojimų, bet reikia pažiūrėti, kaip efektyviai veiktų sistema. Todėl per artimiausius mėnesius mes žinome, kad sąveikoje su policijos departamentu mes išsianalizuosime ir kartu valstybinę prasme pateiksime pavasariui, bet praktikoje tai reikš, kad tiesiog pareigūnai galėtų dažniau turbūt stabdyti važiuojančius automobilius. Matom, kad labai yra paplitusi praktika užsidėti vogtus numerius, tarkim, greičiau užkardyti sprendimus, labiau pasitelkti irgi stebėjimo įrankius, tai turbūt apie tai bus daugiausiai įstatymą. Ir į patalpas įėjimas bus daugiau leidžiamas ir licencijuotas. Ministrius, turėt kažkokį informaciją, kiek tokių probleminių vietų dabar jau gali būti, pavyzdžiui, Vilniuje, Vilniaus rajone, nes kiek ten buvo identifikuota, tai trys vietos, kiek dabar tu gali būti, nes savivaldybė, bet aiškinu, kad ten tų vietų visą laiką yra tokios probleminės, tik tai neaišku, kaip dažnai tas matas kartojas. Mes kovo viduryje per aplinkos apsaugos departamentą būsim sukūrę rizikos vertinimo sistemą, ją audituos policijos departamentas. Iš esmės, kiekvienas ir geras pilietis, ir nusižengęs pilietis, ir gera įmonė, ir nusižengus įmonė turės šviesoforo statusą. Tokių įmonių yra ir vietovių nuo šimtai tūkstančių, bet mes turime tą šviesoforą, pagal kurį mes žiūrėsime, kas yra rizikingiausios veiklos, jeigu yra pavojingos atlikos, reiškia jos neskylančios, jos reiškia daugiausiai taršios, tai pagal tai organizuosime ir savo veiklą. Tuo pačiu už savaitės dviejų bus paviešintas per aplinkos apsaugos departamentą taršos žemėlapis, kurį kviesime gyventojus pildyti per pavasarinės akcijas tvarkyti kartu. O policijai mes esame įsipareigoję identifikuoti esmines rizikas, nes reikia suprasti policijos užduotį, kad pirmiausia yra gyvybės apsauga ir tai yra pamatinis apginti žmogų, o aplinkosaugoje mes irgi turime įsivardinti, kur yra esminės rizikos, todėl esame įsipareigoję irgi policijai pasidalinti savo rizikos analizę. Dar aš matau tokį naują rezervą, kalbu apie policiją, kad iš tikrųjų jau gavus atnaujintą rizikos veiksnių na, tokį aprašą, kad galbūt mes labiau proaktyviau galėtumėm irgi orientuotis į tai, nebūtinai gaunant informaciją iš kolegų aplinkosaugininkų ir šalia to Lietuvoje, Lietuvos policijoje veikia apie 40 tyrėjų, kurie dirba turto kilmės nustatymo bylose. Tai irgi turbūt čia labai svarbi, galbūt ir esminė žinutė tiem potencialiem mūsų klientam, kurie figūruos mūsų bylose, kad mes šalia konkrečios veikos lygiagrečiai, na, tikėtina tirsime ir jų turimo turto kilmę. Tai turbūt
esminė žinutė, kad ne tik konkreti veika, bet apskritai, iš kokių aitvarų jūs esate susinešę tuos turtus ir tai tikrai labai efektyviai veikia, mums tyriant kitas nusikalstamas veikas. Nes kaip rodo gyvenimas, kad vienas iš pagrindinių tikslų, kodėl apskritai nusikalstamumas egzistuoja, tai yra pelno gavimas. Ir kai tu kerti per šaknis, sakykime, tai tikrai tas efektyviai veikia. Ačiū. Ir noriu padėkoti policijos departamentui, bet kartu ir žiniasklaidai, nes ne viskas yra daroma, žiniasklaidos informatumas, sėkmingų pavyzdžių arba kritinių atskleidimas irgi be galo svarbus, kad visuomenė susiformuotų nepakantumas, nes visuomenė tame irgi dalyvauja, pirkdama nelegalias paslaugas, atsiskaitydama grinais pinigais. Tai čia yra tikrai labai, labai svarbus ir žiniasklaidos vaidmuo. Tai labai ačiū, kad turėjote galimybę atvykti ir nušviesti šitą informaciją. Ačiū.